He's coming on successful defensive efforts. Jonavičius gerai ginasi, neleidžia mesti Karoliui. Metimas po driblingo ir čia. Lukošiūnas. Butkevičius. Lukošiūnas ją trys. Gliko šut, gliko hėry. Ir labai, ir vėl ta tanki rotacija. Dar vienas išmuštas kamuolys. Klampi dabar jau ir Žalgirio ataka, kurią Lukošiūnas. Έξι δευτερόλεπτα ακόμα για τους Λιθουανούς. Λουκοσιούνας απομακρύνεται. Ομορά για την Μονακό. Και Χολ. Άμεσο τρίποτα το Λουκοσιούνας. Η Σιενόμανε δεν было προσεγγός. Λουκοσιούνας. И что ли? Τρεις Дашкаев. Savo stichyje. Nors ten iškam duo, pavykė sumažinti atsilikimą iki Vendženglio. Lukošiūnas pataikė prieš tai, pataikė ir dabar. Turintis kuo didžiuotis. Ir Kazio Maksvyčio, ir Dalaso Maveriks savininkų Marko Kiubanų, kurio močiutė iš ten kilo. Lukošiūnas. In favor of the visitors. Swung down to the corner and the three. Dar turi matyt neatskleistų savo žaidimo savybių. Keisas čia. Lukui Lekavičiui. Lekavičius Lukošiūnui ir 4 iš 4. U pitanju napad Žalgirisa. Otvorena trica. Taškai skiria ekipas. Lukošiūnas iš toli. Klistiko Lekavičius. To šut. Fairti telik. Derinys nugarinė užsvara. Derinys nepavyko. Dabar reikia improvizuoti. Ir Lukošiūnas savo vidinį gyvulį baudos aikštelėje. Ir grūda kamuolį iš viršaus. Lukošiūnas. Trys taškai. Vyrukas netaip lengva. Šmietui apstumdyti varžovą. Lukošiūnas. Butkevičius ir Lukošiūnas. Верни судья, три звезда об этом проши. Реал има право то изенашити. Наводно, кажем наводно. Evo ponovno Birutis i to je, ni to nije prošlo. Kao da je uklet ovaj. Aismo paties želba, nes buvo ištampyta Žalgirio gynyba. Pataikyti aišku nepavyko, bet Čianakas turėtų būti patenkintas kaip. Jafista kapšium kada jarkia tis sezon. Pada loba, Birutis. Jau derinys Lukošiūnui. Ir čia kita derinio opcija jo. Lukošiūnas. Sinergastikė metan Smits. Puikiai atlieka jis ir kapitono rolę. Koks Lukošiūno perdavimas ir... Lukošiūnui derinys. Oi, kokie perdavimai. Rūtis prieš Alstoną. Ir gražiai komunikacija. Aikštėje Motiejus Krivas ima dar vieną kamuolį puolime. Gražiai atliktas ekstra. Lukošiūno gražus paslėptas perdavimas. Lukošiūnas, Šmitas, Škapo, pataiko. Na, bet nėra jau toks taigus, kaip raketa, kad nebūtų galima prieš jį apsiginti. Du varžovai prie Birūčio, gerą perdavimą atliko Birūtis, Lukošiūnas Šmitui, gražiai juda kamuolys. Europos taurėje jau trečiadienį. Panevežėčiai Rygoje susitiks su Prometė. Su įgracijas kačiu za nėga, pačiali treči put puknuti. Keista. Gal tikėjosi, jog Rokas Kustys po grepšiu taps grėsme varžovam, bet... Keto su kamuoliu ir tai irgi neišgero galimo. Lukošiūno. Jukirkui. Jukirkas palei galinę liniją ir ten nebuvo. Panašu, kad prieš Nevėžio OptiBet priekinę liniją. Motiejus Krivas gali žaisti ir drąsiai gali žaisti, bei gali ir dominuoti. Obrana Lukošiūnas. Aš jedan pokušaj da se malo smanji ovaj zaostatak.
Lekavičus, Lukošuna za tricu, ovo će ući